Labą dieną. Šiandien nusimata biški rimtesnis video. Važiuoju į Skirvytę. Važiuojam čia mūsų 5-6 žmonės turbūt. Tai girdėjom kalbas, kad pradėjo eiti karšiai. Tai kažkaip taip galvoju, kad reikia nepraleisti progas. Ir man pasiūlė važiuoti. Draugai pasiėmė kemperiuką, va, priekį važiuoja. Aš pasiėmiau palapinę, pasiėmiau daiktų krūvą visą. Ir bandysim patraukti karščio. Valdelė nebus, valdelis darbuojas, nes mes važiuojam šį kartą jau 2 parom. Nežinau, kiek išeis viens video, gal 2 padarysiu kartais, pataupydam savo laiką. Bandysiu gal iš tų 2 parų įspaust 2. Ir ką, žiūrėkit, kaip seksis. Negeri dalykai pasirodo vyksta. Bratkas skambint, žinok, kragas, nei vienos vietas, nei vienam, nei mašinas, kur padėti žmogus prie žmogaus. Da taip tik vos gal ne ten nuvažiavo, žodžiu, mes jau nebetoli tos Skirvytės pravažiavom, ką tik Rusnė, viskas, įsukom į Žvyrkelį. Ir dar tikos, kad ne ten nuvažiavo. Saka, greičiausiai kažkokie žvejų varžybas gal vyks, toj parodysiu. Aš iš viso pirmas iki gyvenime tokias meškerės matau. 15 metrų, blemba, 10. Vyktų, na, šitai net kotai ant kelią jau parein. Jaučiu, čia palapinį numestu. Čia kitaip pasižvėjus. Žmonių milijonas. Nakum, visi žvejojo valandą, aš dabar palapinį statau. Ten, tai žinokit, yra lengviau pasidaryti negu palapinį. O čia jaučiu įsišausiu lovą. Turėtų būti labai gerai. Pirms kibims. Čia tiek, nuneši tau? Nu, tai. Tai o, žodžiu, nusprendžiau vieną meškerikį naudoti, nes žiūriu, kad su 2 bus šudas, labai vaneš. Ir plauk tokie kupstai. Tai su 2 nesusivaldysiu, jaučiu. Turų reikalų. Tai žodžiu, kol pašariuks brengs, dabar reik persirišti šeriklikį kitą. Čia srovė žiauri. Čia ta sena dabar jėmų lauką dedu su nagiukais. Va, tokia. Yra 100 gramų. Nagiukai nusilenk. Tuoj pabandysiu parodyti. Tai uždėjau šeriklą su nagais. Uždėjau stoperiuką priekį. Čia uždėjau stoperiuką kaneitį metalą. Uždėjau, kaip čia skaitos, kompensacinį valą. Taip turbūt. Nu ir gerą metrą pavaduką.
Tai kol čia viską tvarkiaus, jau viens karšis yra apie 2 kilus, tai gal ir pagaus, ma. Einam žvejoti. Nu ką, užsistačiau stoperiuką, bet srovė didelė, tai paneš ir tą šėryklą, da šitai visą meškerį užmečiau tiesiai, jau einant ten ir kibimo jau yra. Čia praeitą sykį, kai užmečiau iš kartą, bim, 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 galtas, bet nieko, ištraukiau tuščiai. O kaimyns pagavo jau karšiuką apie 1 kilogramų. Nespėjau nufilmuoti, čia meškerės tvarkau, čia palapinės, žodžiu, šiandien veiksmą netrūks. Pirmas iki taip jaučiu pasirašiau. Kai pašarą, į slekų, į to jau šį kartą švarolis liekus maun irgi. Biški nervuoju, žinokit, katerių daug, po to bangas bum, bum, bum. Tai dar visą laimę antroji pusėje vara, ne per meškerės, nes čia mūsų toj pusėje kiek. Gerai, kai yra kemperiukas, pasidėjai, čink, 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 daiktų krūva, tualets pilns, dušas pilns, o mes ką, pjaustom dešrakį. Modė priimk. Greitai. Turo, aha. Kažkas yra. Ir geras jaučiu yra. Nu, žodžiu, buvo geras kibims. Nu, jie. Tai buvo ir į krūmą tokį įėję kaštoną, bet ir jau tau svorį nuo kaštono atsikabina. Tam, nu, ta prasme, bet svorį vis tiek jau tau, kad gal neblogs. Bet gaila prie krantą tik pikšt kažkas ir nebėra. Šiaip žiauriai gera vieta. Ten iš tikrųjų išsiaiškinam žvejų varžybas. O žmonių tai va, kas 50 metrų grubiai ir iki pat galo, iki Rusijos sienos, kaip suprantu. Čia už anos pusės kaip ir Rusija jau. Tai va, kibimų yra. O. Kibimų yra, atsuki kamerą, nebėra.
Šerytis, nežinau, jau turbūt trečias gal. Norėtas kažko rimčiau. Kibimų netrūkstam, bet visi va tokie. Tai buvo vienas gal apie 2 kg, 3 apie 8 kokių 100 gramų. Ir daugiau visi tokie. Tai praktiškai nieką ir nefilmau. O dabar einam pasiimsam dėdis rasalą. Dabar bus nebe babas gira, o dėdis rasalą. Tokį. Ant žvejybas ir tokį. Ką būtų smagiau. O, labą rytą. Tai žinokit, jaučiu gausis vienas video. Vakar nieką nebepafilmavau, nes buvo labai didelis talps ten padėts. Ir labai sunkiai sekė žvejoti. Ir dabar atrodo, kad bitė sukėlė. Toks patinės biškį ant kameras. Tai vieni da nemiegoja, o aš jau dabar įsimiegojęs einu žvejoti. Bet žinokit, kad žvejoti reikia pirmą meškerį susirišti, nes paėmiau meškerį, žiūrų nutraukti. Ir kaip čia taip išėjo naktį, nežinau. Aš galvo, nu. Biški. O. O, kas sunkus. Bet didesnis. O, čia jo. Čia jau bus kokie 3, daugiau gal. Reik blemba bratkas meškerį ištraukti. Naktį palika. Čia visai prie krantą, prie kitų žvėjų, o pats klausykitės, kaip mėgs skaniai. Niekai žinokit nebus, nuo ryto reikia arbatėlis. Nežinau, kas čia gausis. Iš video antrą dieną sėdam, nėra kada filmuoti. O dabar verdam sirbikį ant rytą. Čiumti. Kapustį. Ant ryto labai gerai turėtų sueit kapusčiukai. Oi, gerai bus. Signalizatorius tos turi kirsti. Jie man turi dabar užvėti, būtent nešvet. Aš eik. Tai žinokit, nieko gerą ir nepafilmuoju. Kai daug žmonių šūts gauna. O, šiaip kaip gerai. Šriubą vėri kokias 2,5 valandas. Dėl to, kad sudėjom pirmą kopūstus, paskiau bulves. Nuo rūgšties netyšt.
Aš po dėdės rasalą, tai labai puikiai eina. Ką žvengia? Iš dėdės rasalą žvengia. Žiauriai gerai eina sriubelė. Nu dabar jau galiu sakyti ačiū. Va, prašau. Einam prie stalo. Einam prie manęs pasistatysim. Arčiau traukės, arčiau. Gal rytoj... Girdėt, kas vyks. Nu štai ten nėra kaip pavilmuot veiksmas vertin. Tai vietoj 2 video padarys man vieną. Nu tikuosi išeis kažkas gerą. Bratka sakė, daugiau nebesifilmuos, nes sakė, ką ūkvedžiu vadinau, tai dabar direktorium vadinkiam. Va, tai reiškia, reikėjo. Direktorius, Pūgžlius. Yra jūrų velnės, karočią, pasižiūrėjau. Pūgžlius. Su ragais, karočią. Tai va tokių, tai daug pritraukiam, o tų rimtų, nu, vienintelis Gintaras praktiškai, kur 3-4 buvo ten, ne 3, nu, virš 2 kilų, 3, sakykim. Antai dėdis kažką traukia. Ištraukė Pūgžlį irgi. Kas yra gerai, žiauriai, vakaras gražus į vakarą, šiandien. Tai, nu, čia tokia dar būsam vasarą pasidžiaugia pusiau. Čia burėkus kepat? Nu, bandom. Kaip skaniai kvepia. Nežinau, kas čia gausis. Ta sakė nerodyt, bet specialiai įdės. Nemėgink, nu. Specialiai įdės man. Teismą. Reik lengvai. Reik, kur pats beje, tas, kur pats beje rodytis. Sakė, ūkvedžiu išvadina. Ir dabar, kadangi direktorių vadini, tai aš jau normaliai. Dabar jau gali, nebūt. Bet vėliau pas prašos, karočią, ką priduodu. Ūkvedį dabar turim, žiūrėk, pas save, va dabar bus modestus ūkvedys. Ta aukštinam, tas dabar Tas ūkvedys. pažeminams yra pareigosi, bet klausinsim. A tai katras boselis algą man mokės? Tai apie algą čia. Tai alga, viso. Viskam savo laiks. O aš jau viską sutraukiau meškerės ant krantą. Buvau nutraukęs, tai persirišau, pasiruošiau rytui, tai žinokit, kad rytą kipsme žvejyba normaliai dabar. O šiandien jau viskas lengvai dar pasėdam. Dar dėdis rasalą biškį ir viso, labanakt. Tas babas kisėlių gers, o Dėdė sula gero. ir visi kažką gers. O ir vėl gers rytelis. Labą rytą. Labą rytą. Rytas jau pakvėlas nedarys. Nu, žvejys. Traukiu pirmą karšį. O, nu jei. Nu, čia prieits vėlgi hujensa, ne? Nu, reikia įtraukti meškį ir dabar. Gerai, kad viskas suruošta. Vakar ištraukiau gražiai ant krantą rytą, dabar tik
Čiukšt. Nežinau, kur šviesą paimti. O, činkt. Sakė, į vandens reik dėti kavos. Ras, matau jau. Žiauriai gerai ir namelis. Kava vietoj, viskas vietoj. Viskas greitai. Čink, čink. Pirms rytinis pagavims plakiuks kokių 300 gramų pas Tomuką. Man kai visada nieka. Nežinau, kas čia yra. Blogs žvejys turbūt. Biškai apsimėčiau daiktus. Iškrauščiau palapinį. Tai dabar lika biškai tik pradžiovinti. Tai dabar dar žvėjosim iki kokios 11, 10 gal. Na, kaip ir žvejyba baigta. Dabar reikia eit bandyt persimetinėt, nes kokį 10 minučių nebuvau prie meškerės. Reikia žiūrėti, kas gera. Pusryčiam dedam jovalą. Taip, nu nenoriu, bet nieko daug nebeturiu. Aš valgymą. Teks kažkaip sugirsti.
vienintelis pliusas su tuo jovalu, kad valgai greitai ir šiltą maistą. Nu, nebūt karštas, bet šiltą valgai. Šiaip jau labai seniai valgiau, gal metai kokie praėję. Tai gal biškį bus skaniau negu visada. Vienas dalyks išgelbėdavo skonį. Gerai, kad ano yra nuo šašlykų. Tai visą laiką, jeigu būdavo šansas kečupą įvaryti tą marmalą, tai tada dar gali valgyti. Taip tai nelaba. Jau vien iš vaizdą pažiūrės. Nu. Nepasikeitė, žinokit. Per metus laiką, kai buvo neskanu, taip ir yra. Dabar turėtų išgelbėti. Geriausia proporcija pusę ant pusę sumaišyti. Dabar jo. Žuvų nieko. Dėjau slieką, dėjau kukurūzą, dėjau dziką. Ant dziką tokie. Tai vėl grįžau ant kukurūzą. Prie savo šaknų. Nu, viskas užkasta. Su kečupu visai neblogai buvo. Kečups gelbėjo visą situaciją. Kažkoks, nežinau, įdomus poskonis jautas. Nori ten kiaulieną su grikiais valgyti, nori vištieną, skonis visų vienods. Tai vienintelis, kas gelbėjo kečupesas. O daugiau viskas. 3 žvejojam, iš visų 3. Nieko šiandien. Tiek tokį net. Nėra ką parodyti. Tai nežinau, bus turbūt vienas video, pasistengsiu apkarpyti taip gražiau. Kažkas vis tiek gausis. Nu, čia pažiūram, kas žvejoji. Ir kas nežvejoji dabar. Nu, pastav biškį yra. Yra, nu blemba, daugiau žiūrėktų. 1, 2, 3, 4 geri. Šiugalauko visai mažiliukai, normaliai. Jau ne pas mane. Čia Tomuka, čia Mana. O dabar einam parodysiu Gintarą dar. Nu dabar rimčiausiai žvejys. Papilk ant to. Ar kiberą. Nu jo, čia biškį jau rimčiau. Nu, tas tai bus jaučiu ir štrejų dačitnik. Nu jo, monstreliai. Sakiau, nieks nekimba. Reikia mokėti gaudyti. Rimti žvejai. Viskas chebrytė. Daiktai aprinkti šiukšlės. Tai šiaip ne taip viską sugrūdau. O aš noriu pasakyti iki sekančių video. Ačiū, kad buvot. Ačiū, kad laiką paspaudžiat. Ačiū, kad pakomentuojat. Ir iki kitų kartų.